Štai praėjo turgelis, studijos mugė. O šeštadienis po visko gražus oras, laiško dulyjo, bet šilta malonu, tai va nusprendžiu truputį pratesti apie Kauno parkus video. Tai buvo Dainavos parko video įkėlės aš viską, dabar keliauju su mažoje, pieškom pasivaikštum į Gramorę į Draugystės parką. Nuostabu. Draugystės žiedas. Darbo dienom, čia kamščiai būna, kad ojojoj. Dabar kamščiai nėra, šeštadienis. Vakarą tai ramu. Mes keliaujame į Draugystės parką. O, aš sakau, nekai prasau, šalį troleibusai važinėjo. Dabar yra autobusą net naujų prailginti. Gal pavyks einant sutikti naują autobusą. O, matos, jisai dar važiuoja plėti. O, gražuolės vykas. O, visą lėdų reklama. O, keliaujant truputį ir rodysiu Kauno po truputėlį iš tos video. Tai, o čia yra, vadinasi, pasimatymo iki. Ofisas padarytas pasakas, mano važuoji lėkia. Ne su paspirtuku, aš kažkučia einu. O ką darysi, jaunimas yra jaunimas. Pėdėlė, kavinė, o ką aš galiu parodyti, aš sakau, šitas pastatas buvo šitas va. Čia anksčiau kai buvo kaip ir parkelis toksai padarytas, fontanai buvo nu laikų viską. Na kaip to ramo, tik pastatyti, va. Liko tik tai atminimui. Va štai šita skulptūra. Tokia. Taip, priėjom Draugystės. O, greitų kelekė su sirenom. Ne Draugystės žiedą, o čia vadinamas Redo žiedas. Nes va štai ten parduotuvė. Reda. Buvo labai garsi kažkadai senais laikais. O dabar kaip ir daug kas apmiršta, ten Varimi, Dainavos turgelis yra. O aš va su mažai prieinu Draugystės parką. O dabar eisiu per pečių į perėją. Nu, mažai kultūringai, va štai. Stumėsi paspirtuką, ne tokia kiti lėkė. Ir mes va štai jau Draugystės parke. Informacinė lenta mūsų Draugystės parko su visų žemėlapių. Yra prašymas, yra viskas lietuvių anglų kalbose. Mašinės vėjimo aikštelė mokama. Padaryti treniruoklį, nes pagrindė jos labai mėgsta seniorai. Baltas dviratis pilnas, aš tai šitai pusė vaira. Padaryta jaunimui su paspirtukais riedlentėm aikštelė. Žiūrėjau, tai mano mažoji laksto. Čia daug su riedlentėm suvažiuoja jaunimo, kai geras oras. Tam palietus, tai visi ramiai. Turiningai praleisti laiką jaunimui. Čia daug susirenka, kai važiuoja padaro būna, tai kad matosi, kad daug jaunimo yra nesuvažinėjančių. Štai, va, visą Draugystės parką. Varno kvietė sako, o, aš smagu savo. Štai, va, čia yra stovėjimo aikštelė. Padaryta, galima atvažiuoti į parką. O čia, va, tualetai parke, kad nešiukšlint parko, nieko visko. Kalnas čia va, žiemai vaikams, tai čia yra pramoga. Labai matosi žaidimą iš toje, praeisim prie ten. Va, ir suoliukai pasėdėti. Noriu pasidžiaugti
ничего. O, yra ir gerimo vandens fontanai padaryti, va, galima štai va. O, yra fontaniukas yra. O, sudėmė tos dviejus butelių. Įsipilti, va. O, čia kojom nusiplauti, taip pat, va. Galima paspaust, o. O, čia va, fontanas yra. Это вообще ты матов и сетишь. Ой, другое. Ой, другое. Оп, поле. Парке yra skulptūrų padaryta. Tai čia va, štai matosi kam. Su jo biustu. O kitoje pusėje va kitoks. O čia va, prieky štai kokie pasisėdėjimai. Taip kaip su stokėliu padaryti tokie. Jau nuo saulės sustoja kažkas, viskas bus pasiek. Jaunimui sporto aikštelės padarytas viskas. Yra ilgų gultų, nu nieko, praeisim pro visur. Aprodys visiems. Nu, aš tai kokia pavėsinė padaryta. Susidėjimais, pastogelis viskas, viskas smagu. Kokie orkiai parkai. Neplysti. O, štai kaip šniokštelė. Jaunimas žaidžia. Leidžia turiningai laisvalaikį viską. Jau gražu. Dabar kažkur sėdėtų, už tampo pasislėpė jaunimas. Bet va, krepšinį žaidžia, bando. O, smagu. O, štai tos krepšinio gerbėjas. O, koks piktas, kaip aploja visus. Va. Žmonės įgrojasi, palkį praleidžiu parke. Viskas, smagu, smagu. Apie labai matosi tinklinio aikštelio daryta. Nu va, štai tie gultai iš arti. Ar buvo iš toli, va, štai va. Susės, pagulėjo, pameditokį gerą sorą. Va, prieki matosi ir supinės. Vaikai žaidžia. Va, tolumoj. Matosi ir teniso stalas. Jaunoliai tenisą žaidžia. Nu, ir štai va, draugystės parke ateiname. Štai kokia aikštė didelė yra. Tiek yra skulptūra. O, čia ne vienas žmonės sėdė. Matas iš tai ir. Jeigu pareiks pagauti. O, kokia va, štai ir varna. Lankosi parke. O, čia ir gražuolė. Ir štai va, prieina kokia skulptūra. Draugystės parke yra. Mamai ir vaikui padaryta. O, tai o, jinai daug metų senai čia stovi, jinai. Vyšu.
O štai yra padaryti vairių šaškiams staliukai. O tas parodyje, aišku, lietus nulio, dėdukų nėra. Kaip rodžiau, Dainavos parke bubutė sporto lošia. O čia dėdukai susirenka šaškiam lošti. Ką? Bet čia būna, kad šiek sakė, gerako girdėti iki piktumų net, kuris pirmas, aš čia stalą užsiemiau, čia mes žaidžiam, ui, čia būna. O, tai dar mažiesiems tokie žaidimo aikštelė yra padaryta. Perėt viską, nu, mano mažoji bando aina, žiūrėsime. O, vaikštė. O, čia reikia ištvermės. O, tu žinkim vaikams susakė. O čia va, štai treniruoklis yra padarytas, iš čia ne vienas. Mano mažoji, kaip čia sakė, reikia paėmė ir tempi, atleidė. Tempi, atleidė. Nu, visokių prigalvota. O, čia kaip pakomo vairinė. Parodyta yra kas? Ai, čia kiti. Nugaros treniruoklis. O, o pilvo preso. 3 metrų, kokį priekį. O, tai va, štai va, toks va mūsų Kauno draugystės parkas. Keliausim dabar į kitą parką. Na, prie progos bus iš kito parko video. Tikiu.